pasaul ta šuo, pražutinga samsara, šešių pasaulių sfera, mes sukamės joje. Dar viena diena prabėgo, nepastebima dar vienas šansas išliko, gal aš jį išnaudosiu, kartai žmonių valgiai, atrodo keista, jei aš minutai sustosiu, ramiai tyliai kvėpusiu. Daugiau nieko nežinosiu, kas dedasi aplinkui, man to nebereikia, aš iš čia pratinkstu, mane šia nebėro, gal ir niekada nebuvo, atėjo laikas, dar vienas žmogus žuvo, bet tai, ką jis paliko, tikrai paveiks visuomenę, ties kiekvieno valandą, tai liečia ir aukštuomenę, čia niekada nebūna nieko veltui, kiekvienas žodis, kiekvieno pasakyta frazė turi prasme gilesnę. Nei gali pasirodyti iš pirmo karto ir tie, kas dabar mane klauso ir kažkiek supranta, manau, jie laiko kursą ir teisingo kranto gyvenimas tai sapnas, jame mes galime valdyti viską, mes patys esame savo iliuzijų kuriai šitas mintis, gali įsirašyti diską, kuris yra tavo galvoje. Daugybė sielų parastų, sukas yra tie labai daug amčių, negali jos ištrūkti iš samsaros, jis plaškosi šešių pasaulių sferose ir tik nedaugelis atranda kelią į nirvaną. Aš priskiriu save prie tų žmonių, kurie yra vadinami ieškotojais, bet ne medžiotojais, kurie medžioja materialinės vertybės, man jų gaila, jie patys bando paskandinti savo laivą, kurioje plaukia per gyvenimus. Pražutingas egzistavimas, religiniai fanatikai negali padaryti dievo, politiniai vadovai manipuliuoja žmonėmis kaip lėlėmis, didžiulės nacijos demonstruoja savo jėgą, atėjus laikų visos jos susinaikins. Taip, visos jos susinaikins, vieną dieną visos jos susinaikins. Aš koncentruoju mintis į energiją, radau substanciją, esu dalelė kosmoso materija, aš nemirtingas. Mano kūnas laikinas, bet siela amžina, mano pasąmonėje susikūrė laiko mašina. Žmogus, kurio čia niekada nebuvo, dabar prieš jų žmogus, kurio šešėlis kartais jį palieka, yra jau miręs, bet neseniai iš naujo gimęs, pamiršęs šias praeitį, bandys pakeisti ateitį, norėdamas pasiekti savo tikslą. Jis skrieja per gyvenimus, tarytum šviesos blyksniais, pavesdamas žodžius, nežemiška energija užkrauna tavo protą teigiamai, nereikia tau narkotikų, jie veikia tave neigiamai. Yeah.